susiduriu situacija su komanda, kuri darbuojasi gerai gynyboje, bet dabar puolimu negalim nieko padaryti. 65 taškus metame, nežinau, kaip tose rungtynėse. Tai problema čia, nenoriu čia iškart sakyti, kad talento stoka ar kažkur trūksta žaidėjų, nes nu, laisvas tu turi pataikyti, baudą galų gale. Taip tokios mintys kyla, tritaškis ir dar šiandien su trim tritaškais laimėti, nu, žinot, namuose žaidi, meti laisvas. Gaila truputį šitoj vietoj, bet jo, nu, procentai pasižiūrėkti, 13, 66, 7 baudos. Iš pokrepšio ten, iš viso ten, tris kartus metėm iš pokrepšio ir prametėm, tai kažkaip, tai, nežinau. Aišku, reikia darbuotis dabar, gaunasi polimo prasme. Čia kalbėjom ir su žaidėju iš karto rungtynėms karštas, taip treneris, noriu padėti, sako, bet kaip čia dabar, sako, mes taip prametam. Jis pats klausia, noriu padėti, bet klausia tokios situacijų įdomių. Tai, nu ką, mesim, daug mesim, dirbsim, metimam, su pasipriešinimus iš pokrepšio, dabar polimo dirbti reikia, nu neįtikėtina. Atrodo, neturėjom čia tų problemų. Aišku, vėl muša mus truputėlį ir tas ritmo nebuvimas. Vėl, kaip sakau, Marius tiesiai, Darius tiesiai į varžybas, du žmonės praktiškai tiesiai į rungtynės. Ir taip nėra paprasta. Dideli mūsų taip sunkiai atrodo, kol kas taip sunku, kai mes šiandien taip kažkaip tai derinamėms. Nu vis tiek matau, kad polime truputėlį problemų turim. Vis tiek jie polimo komanda neblogai yra, 76 praleidau, vėlgi sakau, 65 taškai, kelintas rungtynės, tu čia gali ardytis kaip nori, gynyboje reikia įmesti. Kaip sako, kaip vienas gerai treneris pasakė, reikia tą raudoną skylę įmesti. Nu, čia. Trūksta šitoj vietoj mums, nežinau, čia laimė, štai laimė, taip iš dalies, nu ką, darbuosimėms dabar, polime, vien polimą varysim, nuo ryto iki vakaro. Treneris sako, su trimis tritaškiais nelaimėsi, bet varžovai su 25 klaidomis atrodo laimėjo, tai 28, tai čia jie klaido, jūs vertėt klyst, kaip galite vertinti? Tai mes sakau, mes agresyviai pakankamai ginamės, čia aš neturiu problemų, sakau, gynyboje pakankamai ten sprendėm tas situacijas, buvo aišku, mes lentą gaunam, neįsivaizduoju ten, kol įsipuškuoja mūsų tie du dideli, tai paima ten po porą kamuolių nuo ausų, tai čia irgi turim tų bėdų, tikrai, bet, nu, aš sakau, tu jautiesi komandą, nesijaučia patogiai, kai liktai neblogai apsiginam. Bet kada tu 30 taškų įmeti per du kėlinius po 15 taškų, nu, nelengva komanda yra iš tikro. Nu, ir negaliu pasakyti, kad čia jie taikė kažką, tai mes viską žinojom, viską sprendėm neblogai, kad jie taikė kažkokią tai kitokią gynybą, susidūrėm su kitokią strategiją, ten tą stepautą varo visas rungtynės, bet mes tiesiog, na, aišku, buvo nesidalinimo kamuolio, buvo, taip, čia šitą bedelę turim, vis atsiranda didvyris, kuris nori ten iki galo nueiti ir pabaigti. Buvo ar kvailų gynybos dalykų, be abejo, ten Velička ant dešinės eina, žinom, bet ant dešinės eina ir eina. Žiūrų tokius dalykus žiūrėti, iš tikrųjų. Bet, nu, labai muša per tas vietas, kai tu paėmi ten, sakykime, kaip pavyzdys Marius Lukauskas, jis baudų neprameta, jis ir tai šiandien vieną baudą prametė, laisvas metą tritaškų nėra. Bet aš neturiu, sakau, jam priekaišto neturiu, iš lovos tiesiai vėlgi, tai sakau, yra tokios, dabar matau tokias kompleksinės bėdas. Reikia įsivažiuoti, pasveikti ir tada matyti, ar mes šiandien iš tikro trūksta talento, ar mano čia strategija polime. Aš kaip sakau, šitoj vietoj, nu, vis tiek reikia ieškoti atsakymo. Netrodė prieš tai, kad prieš tai mes turėjom bėdų su polimu ir pataikėm ir tų tritaškų. Nu, kaip pavyzdys, su Šiauliais išvyko ir sugebam, bet aišku, buvo tritaškų pataikymas. Sugebam, tai arti 90 mes dabar po 65 trečias rungtynės su Krapštom, taip kažkaip organai atrodo. Tai jo, šitoj vietoj reikia sprendimus daryti. O kalbant apie... Sumetė 14 metimą, dėjo, jo pasiškai antrą gydys pro polikas.
Nu, Gytis, jo, sutinku, gal Gyčiui kažkaip tai dingo tas, nežinau, kažkoks jam čia pasitikėjimas, nepasitikėjimas, kažkuris pradėjo gal, gal čia tas pozicijas, kai čia Vyto nebuvo, aš ir į ketvirtą numečiau, paskui į trečią, dabar į antrų jam reikia žaisti, jis gal šitoj vietoj pasimakalavo jam tą, bet šiaip, nu, nu, aš privalau jo tikėti, aš žinau, kad jis gali padaryti gero, kad jis gali duoti, galbūt ne tiek, kiek ten, kiek buvo prieš tai, pas jį buvo geros rungtynės, tikrai kelios, bet sakau, vis daugiau ketvirtoj pozicijoje ten neblogai atrodo. Dabar jis kažkur antrojo, trečiojo biškį, kaip sako, susišeikina, meta, kada nereikia, veržiasi, kada nereikia, tai, nu, reikia galvą susitvarkyti. Polimas irgi tokia psichologinis dalykas šiek tiek, bet nemanau, kad mes šešiam. Tiesiog gal, nu, man kaip treneriui norisi tikėtis blogą dieną, tai, tarkim, blogiausios gal polime rungtynės, galima sakyti, taip, pagalvoti apie tai, bet, nu, aš vis tiek noriu atrasti vis dėlto priežastį. Aš manau, kad ją atrasiu, nu, aš privalau ją atrasti, nes dabar taip, nu, nelinks man namuose gauti rungtynės, tai atiduoti tokį tašką tiesioginiam konkurentui savo turnyrį, ne lentelį, tai yra, nu, nelinks man, tikrai, neturiu ko džiaugtis. O kalbant apie priekinę liniją, jūs jau minėjot, kad tikrai šiandien silpnokai sužaidė, pražangų prisirinko, jeigu prieš Prienus taip atrodo, tai prieš kitas komandas turbūt dar blogiau gali būti. Ir ką planuoja daryti? Ar tikitės, kad jis įžais, ar kažkokių sprendimų imtis? Nu, kantrybės dar liktai dar yra pas trenerį. Nu, dar čia dabar vėl dar tos rungtynės kelios tokios, dar turiu kantrybės, nes, nu, žiūrėkit, ir Jasikevičius kantrai laukia žaidėjų, aišku, jų lygmuo kitam Eurolygoje, tai, nu, dar reikia duoti šansą, nu, Julius liktai greitėja, liktai jisai jau atrodo geriau, šiandien liktai kažką padarė ir antroji išėjo, aišku, tai nebuvo geras rungtynės ir jų, aš nežinau, kad šiandien gerai sužaidė, galbūt Šenonas vienintelis, kuris tikrai dar kažkaip tai taip, kažkaip tai draskėsi, stengėsi, matėsi, labai norėjo kažkaip padėti komandai ir visa kita, bet kažkaip tai, nu, toks, sakau, elementarūs dalykai. Nu, tiesiog, tu negali tikėtis pergalės du kartus prame, tris kartus vienoje atakoje iš pokrepšio pramesdamas. Nu, kažkaip tas duoda psichologiškai per galvą. Paskui gaunam tyčinę, prametam baudą, vėl suklystam, nu, tokie dalykai jie neužveda. Tai, bet čia elementarūs dalykai, šiaip. Žiūrėsim, kalbėsim, yra aibės dalykų sprendimams, sakykim, atgaivinti. Nes aš manau, kad mes galim geriau pulti, tai tikrai, absoliučiai. Manau, kad abi komandos tikrai nežaidė gerai. Tikrai buvo pakankamai klampus tas krepšinis šiandien. Galbūt mes šiek tiek labiau norėjom. Ir tikrai tas susirgalių pagalba už nugaros, kad ir klydom. Bet tas noras ir žaisti kartu, manau, šiandien padėjo. Aišku, buvo ir gerų, ir prastų dalykų, bet tai yra normalu, toks etapas. Vis dar lipdomės vienas kitą, bandom suprasti, tiek gynybui, tiek polime, bet jau norisi kokybės, kiekvienos rungtynėse vis ko mažiau tų klaidų, tiek tų statistinių, tiek tų, kurios nesimato. Tai kol kas didžiausios bėdos yra klaidos, bet tas laimėtos rungtynės? Klaidos jos nepadeda turėti geresnio rezultato, didesnio pranašumo, bet viskas yra turbūt didžiausia paslaptis ir ypač žaidžiant su tokiam komandom, kaip tarnai yra gynyboj ir atgal davime kontakto. Tai šitose dalykose mes tikrai, ypač pirmoj pusėj, mes nusileidom ir džiaugiuosi, kad antroji vyrai suprato žinutę mano po dviejų kelnių ir grįžtame į mūsų pergalę. Kiek įtakos turėjo tas pranašumas jūs atrodo po krepšiais, nes tikrai prisirinko ir pražangų varžovai ir sunkiai stabdė jūsų priekinę liniją. Jo, vienas iš planų buvo irgi. Taip, jiem nelengva, jie turi laikyti centimetrus, tai jie už tai judresni. Tai džiaugiuosi, kad tikrai pasinaudojom to pranašumą ir tikrai susitvarkėm po lentą, kiek žinau, laimėjom. Tai ta pergalių serija dabar yra ketverios rungtynės su Karaliaus Mindaugo taurėje, bet, kaip suprantu, dar žaidimas tikrai ne toks, kurio gali. Net, maždaug, tik 10% pradėjom tik tai atpažinti derinius. Dar reikia ir kokybės jose, tiek gynybos situacijos,
kiekvienoje situacijoje dar yra tam tikri žaidėjai su stipriom silpnom pusėm, tai turim eiti į priekį, aišku, tai yra nelengva ir komandos, kaip matom, kai kurios net Eurolygos klampuoja, bet mes žinom savo planą, einam to keliu, kur mes norim ir noriu, kad kaip treneris, kad tai įvyktų kuo greičiau.